Sveiki visi, sugrįžę į mano YouTube kanalą. Esi naujas, prašau, pasubscribing. O jeigu esi senas, tai sveikas sugrįžęs. Būtinai palaikinkit šitą video, jeigu norėsit daugiau haulų. Ir jo, šiandien, manau, puikiai suprantat, bus haulas. Haulas bus tiesiog iš rūbų, kuriuos aš nusipirkau per Liepos ir Rugpjūčio mėnesį. Nes dabar yra jau Rugpjūčio 17. Tai aš manau, kad nieko aš daugiau čia nelabai nusipirksiu, tai parodysiu tiesiog ir tą ir tą. Tai nėra visi rūbai, visų negaliu rasti. Tai parodysiu, kiek radau. Tai realiai nieko daug, manau, nekalbėsiu ir galiu pradėti rodyti, ką nusipirkau. Pirmi dalykai yra štai šitie rūbai. Čia yra šortukai tokie. Paprasti. Ir štai tokie marškinukai. Tokio vat susiršimo, iš tikrųjų labai ilgas laikas, kad aš taip nešioju. Ir turi daug tokių marškinukų. Turi štai tokius valetinius. Šitie man žiauriai patinka, jie turi petukus. Tai toks kvadratinis biškė. Ir labai man jie patinka. Tai vis spalvytė ir tokia medžiaga, žodžiu, smagi labai. Tai I like it a lot. Man patinka. Ir treti yra štai tokie. Tokie įdomios. Įdomus raštas su žaliu, tokie man jie labai patinka. Man tikrai patinka, kur platėja rankovės, kaip buvo tarp pirmų. Man labai, nežinau, toks labai paprasta kažką užsitėti, užsiryšti ir you can go. Aš nelabai sakau firmas, dėl to, nes šitie rūbai beveik visi ir aš padėvėtų tiesiog second handu. Bus pora iš Primarko ir iš New Yorkerio, bet jo. Šiaip daugelis, šitie visi trys yra iš second hand'o. Paprasime, aš vos nenumariu klausyti iš to mokutę, bet jinai verta, labai, labai verta viso tos viešaties, nes nežinau, man labai tinka. Šiaip flattering tokia, nežinau, ta žalia spalva, taip aš daug spalvų turbūt neturiu, bet stengiuosi pabiškį bent jau kažkiek į savo spintą nešti spalvų, tai man šitą labai patinka, tokia labai vasariška, bet jo, užsidėjimas jos visų šitų dalykų, užsirišimas yra tiesiog kantrybė darybė, žinai, bet jo, I like it so much. Kita maikutė būtų štai tokia labai cute, labai cute. Aš turiu dar vieną tokią mėlyną, bet jos nerodau, nes jūs jau daug video matysite, bet šitą labai labai cute, labai tokia kaip medžiaga. Tai nieks nepersišia čia. Ir čia turi tokius kaip, nesimato, nežinau, kaip lankeliai. Nu žodžiu, jinai tokia labai stay in place, kurio čia mokyti. Dabar aš tai tokia viškai plonesnė. Ir kitas dalykas yra džinsai. Sunku parodyt. Tai aš užlipsiu ant lovo žodžiu, kad ir kaip cringe. Tai yra štai tokios kelnes su ateinančiais galais, bet aš nežinau, žiūrėjau su jam vaibinu. Žodžiu, jo, žiūrėjau vaibinu su šitom kelnem. Man jos visiog tokios labai patogios, aišku, diržą reikia. Aš čia labai taip, nežinau, nepriglunda, bet jo. I like it. Dabar bus trys kelnes iš eilės. Tai pirmas yra tokios juodos kelnes iš Primarko. Jis turi tokią medžiagą, nežinau, ar jau matysi. Kaip raštas, kaip gyvatės oda, sakykim. Nežinau, dabar kažkaip pavėluotai, bet pamėgau labai tas tokias plačias kelnes, tai I like it so much. Man šitas kelnes ten tiek patiko, kad net pasiėmiau antras ir jums nesimato. Bet šitas yra rūdos. O man jums žiauriai nesimato, kad jos yra rūdos. Visiškai, visiškai tokios pat. Čia gal geriau matos, kad jos rūdos, nežinau. Žodžiu, nesimato, kad jos rūdos, bet jos grinai identiškos irgi iš Primarko. Nežinau, aš tai labai jas myliu, labai patinka tas raštas, aukštas limuo, ganai mano bamba čia, tai aukštas limuo, viskas labai nice. Tada kitos kelnes,
Kitas kelnes yra tiesiog paprastas juodas, jums labai jau gerai nesimeta. Bet čia su tokiam sabitam susisasto, turi kišinės, nežinau, tokios basic juodas kelnes, kurių, manau, visiems reikia. Ir kažkada Zarai buvau ir pasiėmau tokį švarkelį. Taip prasme, dabar yra plus 30 ir aš to išprotėsiu nuo karščio, kai reikia matuotis rūbus, bet jo. Toks švarkelis, nežinau, jis man toks iš pradžių kažkaip gal neprilipo, bet dabar man patinka tas details. Labai vaibinės. Jis toks įsas barškintis. Nežinau, man visai vaibinis jisai pasirodė, toksai labai vėl labai faina medžiaga, nežinau. Nu įdomus žodžiu, įdomus, toksus ir čia tų detalių pilna, tai toks, nežinau, visai vaibin, bet noriu nusirengti nežiau į kartą. And last but not least, yra štai tokios kelnes. Irgi raštuotos tokios. Nežinau, man visai vaibinės. Oi, tokios tamprios, paprastos medžiagos. Nusipirkau iš New Yorkerio. Didelė akcija jam buvo, tai buvo why not. Nešiuosiu, nenešiuosiu, visai vaibas. Aišku, čia visai norėtųsi paaukštintų batų, nes jis tokios plačios ir labai gražiai užkanta ant kėdų, tai I like it so much. Žiauriai sukaitau filmuodama šitą video. It's hot out here. Jeigu daugiau rūbus nelendat, tai daugiau tokie pirkinukai į detalės būtų tokie dredai, kuriuos tikrai matėt iš mano video, o jeigu nematėt, tai pažiūrėkit, nežinau, kuriam kampe apie mano dredus. Dar iš primarko nusprūk tokio auskariukų. Čia jau ne visi, nes daug kur čia sudėta jau. Turiu tikrai nuojautą, kad tikrai ne viską parodžiau, bet I guess užteks. Jeigu ne viską tai parodysiu, galbūt rugsėjo pirkiniuose, manau. Jo, o taip tai va toks atrehaulas. Tikriausiai tikrai kažką pamiršau, bet manau, all good. Sais. Likimas dar tik tiek rūbų parodė, tai parodysiu tik tiek, bet jo. Šiaip vaibinusiu labai visais rūbais. Stengiuos nepirkti, jeigu nenešioju labai. Kad ir vakar prisėmėjau daug rūbų, bet nusipirkau tik šitas kelias. Nes gau, kad nenešiosiu rūbų. Plius baigiasi vasarą, tai jo, stengiuosiu pirkti mokyklą, kad ir kaip nenoriu. Kad baigtųsi vasarą. Bet jo, nauja pradžia, nauji rūbai, daugiau motivacijos. Bus eiti mokyklą bent jau mėnesį laiko, paskui žiūrėsim. Tai jo, žodžiu, vėklubom ir prašau, paspausk like, jeigu tau patiko šitas video. Jeigu nori daugiau tokių video, pakomentuok ir pakomentuok būtinai, kokių video aplamai nori mano kanale pamatyti. Ir jo, susitiksim kitam video. Bye! And it goes a little something like...